Labą dieną. Per šį video aš jums pristatysiu štai šį Thompson Center Compass 2 šautuvą. Štai taip jis atrodo iš abiejų pusių. Ką galiu pasakyti apie pirmą įspūdį? Tai ginklas pilnai sukurtas medžioklį. Kodėl? To jau atsakysiu. Polimerinė buožė, kuri nebijo nei blogų oro sąlygų, kuri nebijo jokių įmušimų, įdaužimų. Tikrai medžioklį žymiai geriau ir pravarčiau, negu kokia nors brangios klasės medinė buožė. Toliau, gamykliškai šis ginklas turi veiverio bazeles, ant kurios statot kalimatorius, optikas, ką tik jau jūs sugalvosite. Taip pat, vamzdis yra siaurėjantis, graižtų yra žingsnis 1:12, gale gamykliškai stovi sriegis, ant kurio galite taisyti kompensatorių. Buožės paminkštinimas, kad jums sumažinti atatranką. Iš karto yra, nereikia papildomai nusipirkti. Kalibras 308 Winchesteris, visi Lietuvo žvėris bus jūsų iki 300 metrų. Optimaliausias medžioklinis atstumas. Taip pat gamykliškai yra kilpelės diržui, nusiperkate diržą ant peties ir galite eiti tiek į varominę medžioklę, tiek į bokštą, kur tik jau jum širdis geidžia. Taip pat nematytas dalykas. Dėtuvė yra štai tokios formos, šoviniai dedami sukasi taip foratu. Gal šiek tiek ir neįprasta mums paprastiems lietuviams, tačiau kiek skaičiau forumuose, kiek girdėjau atsiliepimų, dar nėra buvę jokių strigimų. Spina vaikšto 60 laipsnių kampu, greitesniam spinos tiksliau šūvę pertaisimui. Šieno medžiotoje esu matęs tokį triuką pažiūrėti, ar spina nestringa. Tiesiog reikia atidaryti ir tokiu judesiu turi spina tiesiog nusilenkti. Jeigu taip yra, reiškia spina nestringa. Šis testas šiam ginklui pasiteisino. Ginklas turi 3 saugiklius. Vienas ant nuleistuko, jeigu nenuspausite štai šio, neiššaus ginklas. Taip pat yra štai čia nusaugiklis, kurį jeigu nulenkite iki galo, tada užsirakina ir spina, ir nuleistukas. Jeigu padarote per vidurį, spiną galite darinėti, nuleistukas neiššaus. Na, o jeigu nėra, tai galite labai lengvai iššauti. Nuleistukas pasakiškas. Tikrai labai minkštas. Na ir ką čia daugiau apie jį pasakyti? Kad, kaip ir sakiau, kompaktiškas, lengvas, taiklus, visiškai medžiokliai sukurtas šautuvas. Nieko nelaukite, įsigykite. Manau, tikrai puikus kainos ir kokybės santykis. Jeigu jums ir šis ginklas bus per brangus, sekite MT Baltic aukcionus, ten galbūt rasite ir pigiau. Na ir per šį video tiek. Atvykite pas mus į MT Baltic ir įsigykite. Ate!